Pradėjau mokintis akordus, dažniausiai iškyla klausimas, tai kiek tų akordų iš viso yra, kiek jų čia reiks mokintis ir kad galėtume sugroti įvairiausias dainas mums patinkančias ir taip toliau. Tai dabar prisiminkite, paprastai visi žinote gamą, garsų seką iš eilės, ar ne? Do, re, mi, fa, sol, la, si. Paprastai šitą mokyklą jau pakankamai gerai išmokina. Tai dabar žiūrėkite, čia yra skiemeniniai garsų pavadinimai, do, re, ar ne? Kada mes grojame gitarą, mes skaitomės instrumentalistai ir mes naudojame raidinius garsų pavadinimus. Pas mus vietoj do bus c, vietoj re bus d, vietoj mi e, fa, f, sol, g, la, a, si, b mes dabar naudosim, bet dažnai labai gali sutikti, kad si na, tai yra ir h vadinama. Tai va, yra septyni garsai ir septynios raidės. Tai ir akordus jūs rasite tik tai su šitom raidėm. Bet paskui jūs matote, po akordais yra įvairius dar raidelės. Mes jau mokėmės M raidelę, sakysim, C, C, M, A, M, arba A7, septakordas. Tai kaip yra čia? Kad atsakyti šitą klausimą padeda kitas klausimas. Jeigu aš jūsų paklausiu, kiek yra spalvų ir atspalvių? Ne, jūs turbūt iškart suprasite, kad jie yra labai daug. Nes vien raudonos spalvos atspalvių praktiškai begalybė. Kaip dabar sako kompiuteristai, priklausomai nuo skaitmeninės technikos, nuo kompiuterio galingumo, nes kiek pikselių aš galiu išgauti. Ir pakeisdamas vieną pikselį, jau teoriškai gaunasi truputį kitas atspalvis. Taip yra panašiai ir su akordais. Jeigu mes turim kažkokį akordą, sakysim akordą C, ar ne, ir aš pakeičiu tą vieną pikselį, vieną garsą, ar ne, jis jau skamba truputį kitaip. Ne? Bet akordas lieka tas pats. Ir jis yra iš tikrųjų užrašomas. Taigi ir akordų gali iš tikrųjų būti daug, šimtai ir tūkstančiai, bet pagrindiniai akordai yra septyni. Ir paprastai, kad groti jūsų tas mėgstamas populiarias dainas, reikia žinoti bent dvi, trys akordo spalvas, ar ne? Tai muzikiniai vadiname, sakysim, A mažoras, tik tai raidelė A, pridedam raidelę M, vadinamas minoras, A, M, matote, jau skamba lyg ir panašiai, bet šiek tiek skiriasi. Čia toks konkretus, ryškus, o čia toks prislėgtas, liūdnesnis garsas. A7, septakordas. Septakordai truputį tokio aštrumo įneš. Tai žinant kiekvieno akordo bent trys spalvas, praktiškai jūs galėsite visas populiarias tokias dainas groti. Tai taip yra su tais akordais. Galima sakyti, septyni pagrindiniai, keturiolika, bent dvi spalvas žinot. 3 spalvos 21, bet tuo pačiu gali jų būti šimtai ir tūkstančiai, jeigu norit kurti įvairiai, ieškoti įvairių spalvų ir jums tai patinka, tai prisiminkite C, D, E, F, G, A, B. Šitos pavadinimus tenkitės išmokti. Skiemeninius ir raidinius, nes kada mes grįžime prie teorijos, visą laiką su tuo susidursime.